šiek tiek tokių lengvų techno ritmų ir mes toliau grįžtame su dar viena bestabdžių programos valanda linkiai namų reikalų, kad jau balsas mano yra gerokai pasitaisęs, lyginant su vakar diena, tai mes pagalvojame, kodėlgi nepadarius, kad svečiai eitų vienas po kito ir jums būtų įdomu, ir mums būtų įdomu, ir informacijos naudingos gautumėte pakankamai nemažai. Šiandieną pas mūsų svečiuose mūsų jau tikrai gera draugė, emocinio intelekto lavinimo instruktorė Agnė Doveikaitė. Sveiki. Labą dieną ir niekad nebuvusi, sako, šiek tiek besijaudinanti įkvėpimo mokytoja, taip pat lektorė Inga Jablonskė. Gerą dieną. Sveiki. Ar jau dabar ramiau? Aišku, kad taip. Pirmas žingsnis yra žengtas, ar ne, ir kelio atgal nėra, tai dabar tik tai į priekį. Kaip gyvenat? Puikiai. Kaip tas auksinis rudenėlis po vasaros? Labai geras, gražios dienos, šiaip jau pas mus dar vis nelyja taip labai stipriai, kaip galėtų, tai labai džiaugiamės. Toks jausmas, kad dar vasara vyksta. Bet girdėjau gandų, kad vasara, bet darbai jau yra startavę ir jų tikrai nemažai. O taip, rugsėjo mėnesis turbūt kaip ir pas mus, kadangi sulaikščio mokymų centras yra tam tikra mokykla, tai irgi mes jaučiamės kaip mokytojai, tie, kurie paleidžia pirmas savo programas, surenka mokinius į klases, tai mes lygiai taip pat paleidžiam savo mokymus, tai darbų labai. Buvo tokia improvizuota rugsėjo pirmoji, ar ten trečioji? Skambutis. Vakar buvo pirma paskaita. Vakar. Pas mus vakar įvyko startas tikro mokinimosi jau procesą. O per tą vasarą, na, tas baterijas užkrauti pavyko kažkaip pagyventi tik sau arba nu, taip, visai ne kaip, edukologiškai ir visai taip tik tai sau, patinginiaut. Aš asmeniškai visą vasarą beveik leidau prie jūros su šeima ir tai tikrai buvo nuostabus etapas, nes išsijungiau iš darbų ir kūrybiškai kūriau naujus projektus ir būtent naujus mokymus šiems metams. Tai nepailsėjot. Pailsėjau, nes tai buvo malonumas. Kadangi apie Agnę mes šiek tiek jau žinom, šiek tiek esam jį kalbėję apie jos praeitį ir jos kelią link emocinio intelekto lavinimo struktinės pareigų ar darbo, nežinau kaip čia tai. Inga, jūsų istorija, jūs matyt irgi kažkurį laiką buvot toks normalus žmogus? Tikiuosi, kad ir toliau esu normalus žmogus, bet iš tiesų tai mano kelionė prasidėjo nuo to, kad aš iš tiesų dariau sėkmingą karjerą, po to sėkmingą verslą, viskas mano gyvenime vyko labai atrodyti išoriškai puikiai ir nuostabiai. Bet išnokit, nesijaučiu tiesiog laiminga ir jaučiu viduj kažkokį tuštumą ir kad aš vis bėgu, papuolu į nuolatinį kažkokį chaosą ir tie reikalai niekada nesibaigia. O kai sustoju ir atseit yra laikas sau, pabūti, nežinau, santykiuose, pabūti tiesiog asmeniai erdvėj savo asmeninio laiko turėti, tiesiog kažkur išsijungia laimės jausmas ir pradėjau ieškojimus savo. Taip pat keliavau į kursus, kuriuos dabar veda beje Agnė. Ir va, kaip čia viskas buvo. Bet nebuvo kažkokio, kaip čia, staigiai, metu viską, čia palaipsniui tai įvyko? Ar buvo kažkoks sukrėtimas? Kad, iš tiesų tai buvo taip, kad aš tiesiog labai puikiai įsimenu ne tą akimirką, kai po vieno projekto, labai labai intensiaus projekto, aš grįžtu namo, atsigulu lovą ir aš jaučiu, kaip viskas toliau vyksta mano galvoje, aš negaliu niekaip sustabdyti minčių srauto, aš net nebesugebu normaliai palisėti. Ir tada aš pradėjau ieškojimus, tai ką aš turiu pakeisti savo gyvenimą, kad iš tiesų ateitų tas laimės jausmas, kad aš galėčiau ilsėtis, ne tik dirbti, nes vis dėlto aš manau, mums nėra, ypač moterims yra gana sudėtinga būti to tik tai darbiniu žmogum, norisi labai daug turėti ir visokių malonumų savo gyvenime. Ne, vyra tai tikrai. Vyra tikriausiai. Aš nesuprantu, apie ką iš čia kalbate. Veiklos rezultatai, ne tikslai. Na, iš tiesų, ir tada aš tiesiog pagalvojau, kad aš turiu atrasti atsakymą, tai kaip man dabar išmokti būti laimingai. Ir aš tai pradėjau savo paieškas. Ir tos paieškos, kaip jau minėjau, prasidėjo nuo emocinio intelekto kurso, kurio dėka aš paskui tiesiog atradau labai daug kitų būsenų savo gyvenime džiaugsmų. Ir tada pradėjau mokyti selekcijų mokymų centre, kuriame dabar esu ir įkvėpimo dirbtuvių autorė, taip pat esu lektorė ir dalinuosi būtent tuo, kas man suveikė, pakeitė mano gyvenimą ir su didžiulė meilė perduodu kitiem žmonėm, kad jie perimtų tą žinutę ir irgi jų gyvenimas keistųsi į dar daugiau džiaugsmo. Kur yra tas persilaužimo taškas, kuomet dar vakar dirbo įmonėje, ne, projektus kažkokius tenai, karjera, viskas tvarko ir tada, kai supranti, kad ne tai gal svarbu arba ne taip viskas vyksta. Kada tai vyksta? Po pirmo, nežinau, seminaro, antro, nežinau, ar po... Iš tiesų tai yra ilga kelionė. Todėl, kad pradžiai, kai tu pradedi mokytis, domėtis savo vidumi, ieškoti atsakymų savo viduje, ne tik išorė, tu pradedi labai labai didelę kelionę.
kurį nepakeičia nieko per vieną dieną. Vieną dieną tu gali ateiti, va, kaip į mūsų mokymus, tikrai gauti įkvėpimą, gauti motivaciją, gauti žinutę. Trim dienom, kokiam ar keturiom. Na, tarkim, taip. Iki savaitgalio. Dažniausiai. Bet jau tu turi tokią kaip pasėtą sėklą savyje, kad tu jau matai, kad aha, kažkas atrado tai, ko aš ieškau. Kaip man dabar tai irgi išmokti, patirti ir įnešti savo gyvenimą. Tai kaip ir sakau, tai yra tikrai ilga kelionė. Bet įdomiausia yra tai, kad aš ir toliau turiu ir verslą, ir toliau gyvenu itin aktyvų gyvenimo būdą. Tai reiškia, kad mano gyvenime... Nepasitraukite kalnus, netrobelę, be elektros, be nieko. Atvirkščiai, neįtikėtina yra tai, kad dabar aš dar turiu namie ir kūdikį, kuriam metai ir 3 mėnesiai. Va tai tau, va tai tau, du. Ir susidokit viską, nuostabiai suspėjau, visur randu tikrai džiaugsmo labai daug. Ir ką mes ir dalinsime su Agne tose mokymuose, kurias vesim, atradau tokį auksinį atsakymą. Teleloto kaip laimėti. Kaip būti veikliam. Tai reiškia turėti tiek veiklų, kiek mes turim. Tai kaip pavyzdžiui, aš esu lektorė, turiu įkvėpimo tas dirbtuvės, darom įvairius mokymus ir su Agne kartu darom mokymus. Organizuojam konferencijas Vaika laiminga mama, kuri bus ir kitais metais. Yra savo verslai, krūva skirtingų veiklų. Bet šalia to atsiranda laiko ir asmeniniam gyvenimui, ir santykiam, ir atsirado tiesiog gebėjimas išmokti atskirti tą laiką ir persijungti iš vienos į kitą būseną ir visur patirti ir džiaugsmą, bet vienur atsipalaidavimą, o kitur kaip tik srauto būseną ir tokį įkvėpimo būseną. Gal jūs tiesiog nemiegat ir atsirado laisvų valandų. Ir tie. Visai būna. Iš tiesų, kai augini kūdikį, tikriausiai visos mamos patvirtins, kad būna visaip, kartais tikrai nepavyksta gerai pamiegot. Bet atsakymas tikrai ne čia. Tiesiog atsakymas yra, kad tu visai kitaip suvoki laiką kaip savoką netgi. Agne galėtų gal papildyti šitą vietą. Tai prasme, kad būtent ką Inga paminėjo, kad tas atskirimas, kada yra asmeninis gyvenimas, kada yra socialinis ir juose galima tiesiog išmokti naudoti skirtingų savo resursų. Tai vienur galbūt tu labiau atsipalaiduoji, tada tu pailsi geriau ir tada turi energijos eiti į socialinį gyvenimą, kažką aktyviai siekti. Ir tas yra galima tai išmokti, nes va, dažniausiai, ką ir Inga sakė, kad kas vyksta, mes tiesiog užsidirbam ir toliau, kai grįžtame į asmeninį gyvenimą, mūsų smegenys toliau dirba, jos toliau generuoja tas pačias idėjas, suka kažkokius projektus ir taip toliau. Ir mes nepailsim, dėl to pas mus tas energija, jinai mažėja socialiniam gyvenimui. Mes irgi negalim po to kažko padaryti, dėl to, kad negalim gerai pailsėti. Žiūrėkit, prisiminkite savo pirmą susitikimą, kuomet vieną kitą pirmą kartą pamatėt. Tas pirmas buvo, koks tas pirminis įspūdis? Labai geras. Bet jis juokėtės. Kaip tai nutiko? Aš iš tiesų atsimenu, kai Inga atėjo tik tais pradžioj mokintis, nes aš jau buvau, kaip sakyti... Atrodytų, kad šneka taip jau, profesorė universiteto ir vat fuksas atėjo toks, va, žiūri, akis didelis, dreba balsas. Na, panašiai ir buvo, ne, jinai nedrebėjo, ne, kaip tik atėjo ir sako, tai man reikia to, aš noriu išmokti to, ar jūs galit mane tai išmokinti? Na taip, galim. Na ir prasidėjo ta kelionė. Ja, iš tiesų, tai kai su Inga susipažinau, tai jinai buvo labai labai aktyvi savo socialiniam gyvenime ir tokia super sėkminga, nežinau, ten visur žurnalų viršeliuose besipuikuojanti. Va, ir dabar tas pats yra, bet tiesiog atsirado galbūt tavo ramybė, tas balansas, kaip galima visą tai suderinti su asmeniniu gyvenimu. Aš tiek neatsimenu irgi labai puikiai, kai mes susitikom pirmą sykį. Sėdi, va, knygų apsikrovus. Ne, man Agnė, žinokit, atrodė kaip tokia menininkė. Menininkė, kuri iš tiesų... Prie meno, kai sako, prie meno. Prie meno, iš tiesų prie meno. Už tai man dabar be galo žavu žiūrėti, kaip per visą tą laiką jūs augo iki instruktorės emocinio intelekto, kaip jį daro nuostabius ir mokinimuose įvairius projektus, ir mes dabar kartu vedam mokymus. Tai vėlgi tai yra vat, būtent tas atsakymas, kuriuo mes ir daliname savo mokymuose, kad kaip įmama įjungti visą savo potencialą ir evoliucionuoti ir viduje, ir išorėje. Būtent, ir keistis. Bet tada klausimas toks abiem. Jeigu aš jau pasiekiau tą lygį, kuomet aš supratau, ką reikia daryti su savo gyvenimu, jeigu aš esu laimingas, esu veiklus, viskas, okay. Nu ir gyvenu savo laimingai, tai kam dabar dar užsikrauti ant galvos va, atvesdinėti tuos kitus nesusipratelius? Žinot, kaip yra, iš tiesų, mano asmeniškai bent jau atsakymas, ar Agnė galės pasidalinti savu, yra tai, kad kitų gauni tokį, nu, galėčiau drąsiai pasakyti, tiesiog auksinį tavo gyvenimą keičiantį, transformuojantį žinojimą ir tavo gyvenimas nusidažo visai kitom spalvom, ateina visai kiti skonį į įteką. Tu tiesiog negali sėdėti ir vienas pats džiaugtis. Taip norisi dalintis. Ir visi mokymai, bent jau kuriuos aš darau, gimė tik iš dėkingumo jausmo savo mokytams, tam žinojimui, kurį aš gavau. Ir norisi, kad tas tęstųsi, kaip žino, toks gerumo ratas.
tu gavai kažkokią kaip fakelą, kaip šviesą, ne, ir norisi toliau eiti, perduoti kitiems žmonėm, nesuvoki, kad tas atsakymas yra ir kartais tai reikia žengti mažą žingsnį link jo, tam, kad tavo gyvenimas totaliai pasikeistų tiesiog. Šiandien aš drąsiai galiu pasakyti, kai aš atėjau mokytis, čia buvo, dabar galvoju, tikriausiai kokie 7 metai atgal, kai jau reiškia intensyviai mokytis, tai patekti į mokyklą, o ne tik domėtis kažkaip smalsiai. Ir koks aš esu šiandien žmogus, tai yra tikrai du skirtingi žmonės. Dėl to taip nuostabu perduoti tą žinutę, kad kiekvienas ir mes ir mūsų gyvenime gali visiškai pasikeisti. Ir pasikeisti ta prasme, kad tai nereiškia, kad tu nieko nesineši iš praeito savo gyvenimo. Tu atsineši patirtį, atsineši savo išmintį, žinojimą. Bet šalia to tu pridedi tą dar kitą šviesą, tas kitas dalis, kurios kai susijungia į visumą. Tikrai žinokit, gyvenimas primena šventę, nuolatinę Gerai. Šventę. Aš kaip skeptikas iš prigimties vis tiek. Tai kas toliau? Sakėt, kad tai yra kelionė, ar ne, kad tai yra procesas nenutrūkstantis ir na, pagal Ingos pasakojimą, tai ko dar reikia dabar? Ko trūksta? Nu, dabar vėlgi viskas vėl lyg ir yra, ar ne? Kas toliau? Žinokit, ta kelionė yra to graži, kad tu niekada nežinai tikslių statelių sekančių. Kada tu mokaisi viduje, tu visada keitiesi, nuolatos atrandi vis didesnį savęs potencialą, atrandi vis daugiau talentų įvairių savyje ir tu gali žinot sekantį galbūt žingsnį, ne? Dar už jo esantį žingsnį, bet tu neturi kažkokio sieko kaip rezultato. Ką mes dažnai darom socialiniam gyvenime, vat, verslą, jeigu žmonės irgi daro karjerą, kaip aš dariau, ne? Yra labai įprasta turėti, aha, aš dabar darau tą, atkeliausiu ten. Kitų darai vidinę kelionę, nu tu niekada negali žinoti, kur atkeliausi. Ir nuostabiausia yra tai, kad ten, kur tu atkeliauji, visada būna nu didžiulė, puiki staigmena. Aš dabar dar tyliu, nes galvoju. Jo, nes iš tiesų tai galbūt tolesnis ir etapas ir vyksta labai dažnai pas mus mokymuose, kai ateina žmogus ir jisai tikrai labai nori daug visų žinių pasisemti, nori keistis, nori tobulėti. Tai dažniausiai jisai prasimoko kažkokį laiką ir po to sukaupia tiek žinių, kad jisai nori dalintis. Dėl to ir gimsta vat, mūsų mokymus Soul Action centras. Jisai unikalus ir yra tuom, kad mes turime daug įvairiausių pasiūlymų, daug įvairiausių mokymų, kur būtent žmonės praėję savo kelią, jie dalinasi tuo keliu ir kiekvienam gali atsišaukti kažkas tai iš vieno lektoriaus kažką pasiema, kažkas iš kito. Ir tokiu būdu ir yra sukuriama visa ta mokymų programa. Tai vat, tai yra unikalu, nes žmonės iš tiesų yra tai pritaikę savo gyvenimą, tai įgyvendinę jau, tai patyrę. Ir žino, kaip pasiūlyti jums tas žinias, kurios tikrai veikia. Ir plus nėra tikrai jokių vien tik tai teorijų. Tos teorijos yra gimstančios iš praktikos. Ir galbūt nuostabu yra tai, kad pas mus atėję Soul Action mokymų centrą žmonės atranda savo inspiruojantį lektorių dar ir per tai, kokiu būdu jis ką pasako. Kaip pavyzdys, mes kai darom su Agne kartu mokymus arba aš darau įkvėpimo dirbtuves, visada tai yra žaisminga, tai yra lengva, tai yra paprasta. Ir dėl to žmogui daug lengviau perimti tą žinojimą, nes daug fainiau tikriausiai dalyvauti kažkokiose žaidybinėse situacijose, turėti praktinius patyrimus, negu vien tik tai kažkas atsisėdu, žinai. Tai va tam irgi yra žavesys, kad tu gali pasirinkti, nu, kaip tu nori pradėti mokytis ir koks kelias tau galbūt yra lengvesnis. Gerai, darom trumpą muzikinę pauzę, grįšim, pokalbį pratęsim. Visiškai naujas, tik vakar pristatytas naujausias Justino Lapotinsko kūrinys Vakarėja baigė skambėti iki mūsų eteryje. Mes grįžtame link einamųjų reikalų. Šiandieną pas mūsų svečiuose Agnė Doveikaitė ir Inga Jablonskė. Kalbėsimės ir kalbamėsgi apie patyriminį seminarą Ramybės pradžiamokslis. Taip. Viską teisingai pasakiau, ar ne? Nesupainėjau. Nieko nesupainėjau. Tai gal nuo to tada pradėkim. Kas apskritai tada pagal emocinį intelektą ar, nežinau, įkvėpimą yra ramybė ta? Nes gal mes netaip suprantam? Nu, pirmiausia klausimas, tai kaip suprantam mes? Nes aš savo, pavyzdžiui, skaliukui sakau, ramiai! Ramiai sakau, sėdėk! Ir jis sėdi ramiai. Ar jis ramus, aš nežinau, bet jis ramiai sėdi. Jis susikontroliavęs turbūt. Ja, iš tiesų, tai ką mes irgi kokią žinutę norim perduoti, kad ramybė tai nėra, kad tu sukontroliuoji visas savo emocijas. Vat kaip tu pasakai, ar ne? Sėdžiu, aš ramus, ar ne? Pavyzdžiui, kurie nervinės. Visi mato, kad aš ramus. Ramus, bet jau rūksta dūmai, tiesiog ausis. Tai va, tai iš tiesų idėja, kokią mes norim su Inga pasidalinti ir ką mes pačius esam atradę, tai kad kai tavo gyvenime vyksta tiesiog tornadas, ar ne, vadinkim, su kuriais visokiausių darbų, visokiausių situacijų, visokiausių santykių išspręstų, neišspręstų, su kažkuo konfliktai, galbūt su kažkuo kaip tik džiaugsmai, tu turi eiti į darbą, turi susikoncentruoti, susikaupti, kaip visame tame išlikti ramiu.
Ar ne, kaip išlikti visame tame... Kaip aplink, ar ne, tas jo, viskas... Jo, būtent, kai, kaip žinom, kad ar ne, at kai vyksta tas, pavadinkim, sukūrys, jo viduje visada yra tam tikra ramybė, kaip ašis, ar ne, taip. Kuri yra kaip centras. At kaip žmogui atrasti tą vidinę ramybę ir tą ašį savyje, kada viskas aplink gyvenimo, at kaip būna, kartais atrodo, sako, nu, tiesiog ne tą koją išlipau, ar ne, iš lovo šiandien, ir kaip net tokiose situacijose rasti tą vidinį balansą, tą vidinę ašį, nuo kurios tu gali atsispirti ir tiesiog iš kurios tu gali stebėti visą tai, kas vyksta aplinkui ir daug parinkti tikslingesnius sprendimus, kaip išspręsti visas situacijas. Nes jeigu tu įkrenti į kažkokią situaciją, tarkim, vyksta ar ne, tenai koks nors, nežinau, ten darbe kažkas, tai ten tu kažko nepadarėjai, tau kažką sako, ar ne, santykiuose vėl kažko nepadarėjai, vėl kažkas sako. Tas jau tada gal reikia jau atylį, taip ar ne. Ir tu įsivaizduok, tu naini į darbą, ten kažkokia vyksta, ne visai taip, kaip tu norėtum, grįžti namo vėl vyksta, ir tu tiesiog visas jau įkritas, kaip musiai baršius į tas situacijas, kurios vyksta pas tave, tu ten kapanojas, kažką išsprendi, bet vėl kažkas, nu, žodžiu, ten istorija be galo. Tačiau jeigu tu sugebėtum išugdyti tokį, išlavinti tokį unikalų savyje, pavadinkim, instrumentą kaip vidinė ašis ar ne, vidinė taramybė, jeigu tu sugebėtum tose situacijose būti ramus ir jas nesukristi ir nereaguoti emocionaliai, pavadinkim taip, tada tu gebėtum pamatyti, kodėl vyksta ta situacija pas mane gyvenime, ką aš turėčiau padaryti, kad tai išsispręstų ir kokie būtų tikslingesni sprendimai, nes mes negalim to pamatyti, jeigu mes sukrentam į emocijas. Tai kaip ir Agnė papasako, tokia pavadinkim pridėtinė vertė dar viso šito mokymo, be to, kad mes iš tiesų parodom praktikas, kurias žmogus išėjęs ir dabar gali taikyti savo gyvenime, tai reiškia būtent tos vidinės tylos atradimo praktikas įvairiose, ne? Ir balanso atradimo gyvenimo praktikas, tokia pridėtinė vertė dar yra tai, kad iš tiesų išlavėja intuicija. Intuicija, kurios dėka, kaip Agnė ir minėjo, net ir vyram, kurie jos neturi. Visi turi intuiciją. Visi turi intuiciją, čia yra mitas. Tai va, tai idėja yra tokia, kad tu iš tiesų pradedi labiau girdėti save ir tikrai tie sprendimai gimsta tie, kurie ir efektyvesni, ir aišku, vedantis į sėkmę be abejo, jeigu tu tiksliau veiki savo gyvenime, ar tai būtų asmeninės situacijos, ar būtų tai padarbinės situacijos. Taip. Kovos meistrai sako, kad išvengta kova yra laimėta kova. Tai aš, jeigu gerai suprantu, po jūsų praktikų, tu galbūt tiesiog nebepateksi tas situacijas, na, kurios tave išblaškys, ar kaip čia, ta ramybė išpūs kažkur tai. Aš manau, kad visų pirma, mažiau galbūt pateksi, bet iš kitos pusės žiūrint, net jeigu tu ir pateksi į tas situacijas, tavo būsena, tavo reakcijos gali tiesiog tą situaciją užgesinti. Tai yra irgi nuostabi tokia, nežinau, tokia kaip ganasi, kaip, kad tu tokį talentą išvystai savyje, kad ten, kur tu atsirandi, automatiškai atsiranda daugiau darnos ir daugiau balanso ir tave ir pas kitus žmonės, nes atspindys gesim vienas kito, čia jau, manau, savaime aišku yra. Taip. Ir būtent labai gerai, Antanai, kaip tu pasakėjai, kad tai yra labai panašu ir į tų kovos menus, ar ne? Bet jeigu mes stebėtumėm kokį nors, nežinau, meistrą, kuris tenai karate ar ne, arba dar kažką, kai jie, kai vyksta jų tos, pavadinkim, kovos, nežinau, kaip ten įvardinti tiksliai, galime pastebėti, kad labai retai jie kažkokias tai emocijas reiškia, ar ne? Taip. Nes jie būtent, jie stebi savo priešininką, jeigu jau taip paėmus, ar ne? Ir jie stebi labai ramiai iš vidinės tos ramybės ir centruotės, pavadinkim, būsenos. Ir jie stebi, koks tiksliausias vienas, pavadinkim, veiksmas. Judesys, taip. Judesys. Jisai nukautuotų tą priešininką, ar ne? Tai mes nemokinsim, kaip... Ta hausą, tik tai vienas smūgių. Nebūtent tai, bet pamatyti iš tos vidinės tylos ir tos vidinės centruotės būsenos, koks sprendimas geriausias šiuo momentu, kuris gali pakeisti visą situaciją. Būtent ir... Kaip tai atrodo praktiškai, kad tu esi, nežinau, tarkim, vyksta, kad ir kažkokios sunkios derybos, pavyzdžiui, tu ten esi kažkokio darbiniai situacijai, arba darbe kažkoks super sudėtingas susirinkimas vyksta, dar kažkas, tai tu sėdi viduj esi visiškai ramus, centruotas, girdi save, matai tiksliausia įmanoma sprendimą, arba ką tu turi pasakyti padaryti, nors šalia vyksta chaoso, nežinau, vyksta konkurencija prieš piršos ar kažkas tai. Tai reiškia, kad į tavęs tai niekaip neįtakoja ir nesugeneruoja tau jokio streso. Čia vat yra labai svarbu, nes dažnas tikrai atlaikom kažkurį laiką va, tą stresą ar tas emocijas, bet tada jos būna parneštos į namus taip. Ar kažkur kitur ir ten jau tada jau nu, taip ferverkai. Taip. Tai mokymai padaro taip, kad tos skrinelės arba į tą šulinį mes tokiu minuku nemėtum, ar ne? Mes
kažkaip nebedalyvaujam. Nekupiam akmenukų. Mm-hmm. Nekupiam. Taip. Nepadedami pasąmonę, nes kaip ir tu minėjai, Antanai, iš tiesų taip ir būna dažnai gyvenime, kad atrodo tarsi tu susitvarkiai su tam situacijom. Bet iš tiesų, ką reiškia susitvarkiai, sukontroliavai, nukišai kažkur pasąmonę ir tas konfliktas tave gyvena. Šiuo atveju praktikų šitų dėka ir tų žinių, kurias mes dalinsimės dėka, tu išmoksti nekaupti, o kaip ir minėjom, rasti tiksliausią sprendimą, netreaguoti ten, kur nebūtina galbūt, ne? Taip. Ir grįžus namo. Tai reiškia, grįžus iš savo socialinių veiklų, reiškia karjeros, verslai, kas taip bebūtų, persijungti į kitą būseną ir jo totaliai palisėti. Įsivaizduokim, kaip yra tai nuostabus skubančiam žmogui, nes mes visi turim tam tikrą ribotą laiką, kiek mes galim turėti asmeninio gyvenimo, ne, po darbo grįžtam jau vėlų, reikia ten irgi vėl kažkokios užduotis namie laukia, vaikas, nežinau, vyras, žmona, ką mane, tai kaip vėlgi tą fainį laiką praleisiu taip, kad labai labai atsipalaidavus ir tas jausmas, kad mes užpildėm vienas kitą, kad mes tikrai matėm vienas kitas, skiriam dėmesio vienas kitam. Tai vat, to tu negali padaryti, kada tu į namus atsineši problemas, kada tavo galvoje verda tūkstantis minčių nebaigtų problemų. Ir čia tose būtent mokymas, ramybės pradžio mokslis, aš papasakosiu būtent kaip transformuoti ir savo mintis. Aš tas praktikas taikau daug metų, tai yra minčių alchemijos tam tikras praktikas. Ir tų praktikų dėka, iš tiesų, mano galvoje nebėra tokio širšių lizdo, žinot. Tai yra nuostabu dėl to, kad atsiranda erdvės kūrybai, atsiranda erdvės naujam projektam, būtent dėl to ir tada gebi dar daugiau padaryti, nes tu tiesiog nebekupi savyje nereikalingos informacijos. Taip. Čia man šiek tiek panašu į paralelinius pasaulius, tokius burbulus, kuomet tu išėjęs iš darbo, jau tą burbulą palieki, grįžti į šeimos burbulą ir ten, kas liko tam darbė, tai ir liko. Labai įdomi interpretacija, bet galima taip pasakyti. Na, aš žinot, jie vis tiek. Bet įdomiausia, kad visur tu dalyvauji visų savimi. Bet jau netoks. Nu, kaip čia, nežinau, kaip sakyti. Žinoma, vat būtent, ką tu pasakėjai, nes iš tiesų į darbą, jeigu tu ateini toks, koks tu esi šeimoj, tai darbe tu esi neefektyvus, pavadinkim tai taip. Nu, jeigu toks tu... fainas, mėlas. Jo, toks fainas, atsipalaidavęs, kaip sekas, gal kavutės pagerai. Jo. Tai va, o jeigu tu ateini, pavyzdžiui, tarkim, tu dirbi kažkokį vadovaujantį darbą, ir tu ateini į asmeninius santykius ir tu ten vadovas, tai irgi neveikia. Stot gulti. Kontroliuoti. O ypač dar, jeigu tas kitas irgi tą patį daro. Iš vis neveikia. Tai to mes ir mokinam ir tuo mes ir dalinamės, kaip persijungti, kaip būti, vat, kaip tu ir paminėjai, kad darbe tu vienoks, asmeniniuose santykiuose, asmeniniam gyvenime tu kitoks, ir kaip visame tame rasti balansą, nepasimesti, ar ne, ir rasti tą vidinę darną, vidinę ramybę. Tai seminaras ramybės pradžiamokslės skirtas dabar kam? Vyrams, moterims, seniems, jauniems, yra kažkoks cenzas, kažkokios ribos? Nuostabu yra tai, kad iš tiesų pastebėjom, kad ateina ir vyrai, ir moteris, ir labai dažnai ateina poros. Tai reiškia, jau davedė? Davedė iki seminaro. Davedė, taip. Davedė iki seminaro. Ne, turėjom atveju, iš tiesų buvo labai nuostabu, pavyzdžiui, ypač įkvėpimo dirbtuvės, ateina net su paaugliais vaikais būna. Tiesiog norisi matyti, kaip patiri tai, norisi pasidalinti ir savo šeimoje, kaip ir mes šnekiam, kai darom viską iš dėkingumo, tai tie žmonės, kurie ateina, turi kažkokius vienus mokymus, ateina į kitus, kaip ir minėjau, jau būna su vyru, su žmona, ateina su savo šeimos nariais, nes nu, tiesiog nori pasidalinti, kad visi gautų tą žinutę, kuri gali pakeisti šalia mūsų esančių žmonių gyvenimus. Būtent. Tai svarbiausias dalykas, ko mes nepasakėme, patiriminis seminaras bus skirtas ir vilniečiams, ir kauniečiams. Tai dabar datos, laikas, vietos. Tai Vilniuje yra spalio 13 diena, nuo 11 valandos iki 18, tai yra visos dienos toksai seminaras, su pietų pertrauka bus, ir mes jį labai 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 kviečiam vilniečius, galima iš anksto registruotis, visa informacija yra www.soulaction.lt, o Kaune vyks sekančią dieną, tai yra sekmadienis, spalio 14, irgi nuo 11 iki 18 valandos, ir visą informaciją vėlgi rasite www.soulaction.lt ir juos reikia iš anksto registruotis. Tai štai, lyg ir viską papasakojom, ar ne? Ačiū Inga, ačiū Agne, kad atkeliavot. Ačiū tau. Dėkui labai. Iki kitų kartų. Iki.